Taigi sveiki, visi dvidešimtieji, dabar mes esam vėl prie GTA Online ir žinokit, šį kartą aš noriu padaryti realiai tai, kas jau išėjo gal prieš porą savaičių, jeigu ne prieš mėnesį. Taip pat, žinokit, išėjo naujas revolveris, toks kaip ir slaptas iš dalies revolveris, kurį galima rasti. Čia bus panašiai kaip ieškom lobio 2, kadangi realiai jau esu ieškojęs vieno auksinio revolverio kažkada. Ir dabar, žinokit, kai šis dalykas išėjo, aš realiai norėjau filmuoti, bet man buvo labai užimtas laikas tuo metu. Reikėjo filmuoti labai daug apžvalgų, reikėjo man į Las Vegasą skrist, reikėjo man labai daug ką veikti, tai žinokit, tiesiog labai toli nusikėlė iš to, kad epizodas realiai aš norėjau žymiai anksčiau, bet na ką padarysi. Na ir žinau, kiek aš žinau, jog čia reikia sakyti tokias užuomenas. Ir pirma užuomena, kurią man reikia nuvykti, pamatyti, tai yra ten, kur yra waypointas. Čia kažkas yra susijęs su žmogžudystėm. Man atrodo, čia kažkoks yra serijinis žudikas, kuris žudo kažkokius žmonės, galbūt nežinau ką. Kažką jis daro ir kiek žinau, kad galų gale mes tiesiog turim gauti pistoletą. Kiek žinau, mes čia bandom išspręsti žmogžudystę, man rodos, esu beveik tuo įsitikinęs. Na ir aš jau esu kaip ir prie tos vietos, kur palei idėją turėtų būti pirma užuomena. Kiek žinau, turėčiau kažką girdėti ir ar mes čia kažką galim rasti šitoje vietoje. Hebra, girdit? Šnipžda. Čia yra tekstas. E. Ar tu gali mane rasti? Jisai šnipžda, okei. E, kad palyvint. Okei, wow, rašė, kad išsprendėm vieną iš penkių ir aš dar gavau 5000 už šitą užuominą. Tai ar tu gali mane surasti? Ir man atrodo, mes rimtai žinau, kad sprendžiam, nežinau, žmogžudystę galbūt kažkokią tai. Antras palydėjas turėtų būti kažkur tai štai čia ir mes galim dabar ten nuskristi greit apžiūrėti, ar tikrai ten kažkas yra. Ir kaip herojus, žinau, kad reikės nuvaryti į penktą jų vietą, nes čia yra na 5 vietos. Penkta vieta gali būti skirtingose vietose, tai man norint surasti penktą užuominą, reikės tikriausiai skraidyti nemažai aplink mapą. Iš tų yra žiauriai gerai, kad aš turiu tokį neskraidantį motociklą. Aš atėjau į krūmą įvažiavau. Ir su motociklu man yra žymiai lengviau kaip ir susigaudyti. Ir man tiesiog reikia dabar vėl išgirsti šnipždesį kažkur tai šitoj vietoj. Ar mes šį girdėsim? Girdžiu. Kažkas šneka. Kažkas čia. Kažkas čia. O, wow, čia yra šiukšlių maišai. Čia, ačiū, tiesiog šiukšlių maišai. Man čia reikia būti prieš tų šiukšlių maišų. Ai, ne, čia ranka. Eeu, čia ranka. Kaip yra, čia ranka. Jis ten turi širdelės formos išpjovo kažkokia tai. O, my gosh. Gerai, aš pasikėliau dar ranką, bet radom ranka. Kažkam nupjovė ranką ir tiesiog ta ranka dabar yra išmesta prie šiukšlių. Man atrodo, čia kažkokį lavono gabalais tiesiog supjaustė ir išmėtė. Gerai, trečias tai yra kažkur ten už ežero kažkam miestelį. Ir kažkaip aš turiu, kad mes anksčiau ar vėliau rasim galvą kokią nors žmogaus. Aš realiai, žinokit, nežiūrėjau nei videos, nei nieko apie šitą dalyką, nes aš pats norėjau patirti šitą paiešką. Ir aš tiesiog žinau, kur man reikia varyt, norint ją surasti. Čia iš dalies gal čitimas, bet žinokit, tai yra vis geriau, negu tiesiog ratais po visą mapą vaikščioti. Gerai, atvarėm čia kažkokią fermą. Ir čia jau šnipžda vėl kažkas tai. Čia kažkoks liks, ne, fermos pastas kažkoks tai ir kad čia yra, oh wow, čia yra kardas kažkoks tai. Okei, čia yra, net nežinau kaip pasakyti, čia yra ne katana. Ir radom trečią jau užuominą, vis gaunu aš po 5000, kas yra labai gerai. Ketvirta palydė turėtų būti kažkur štai ten. Aš nežinau, kas ten yra tiksliai irgi per vietą, bet man reikia perskristi visą kalną norint tą vietą pasiekti. Šiaip aš labai tikėjau surast galvą kažkodėl tai nupjauta, bet radom tik ranką ir tikriausiai ginklą, su kuriuo buvo nupjauta ranka. Tai galbūt tas žmogus yra vis dar gyvas. Prašau, bet be šito motociklo šitas dalykas būtų žymiai sunkesnis. Ir kažkur tai palydė turėtų būti šitoj vietoj, kad reikia klausytis, aš girdžiu vėl. Ką mes šį kartą rasim čia? Čia kažkas, kažkur čia garsėja. Čia konteineris šitas? Ne, ne konteineris. Kažkur čia garsėja labai. Au! Okei. Kruvina ranka, čia galbūt tas yra ir atspaudas tas rankos, na, būtent tos rankos, kurią radom prie šiukšlių. Kruvina ranka ant lauko šikano, okei. Na ir penkta už hebrajų užuomina turi 5 įmanomas vietas, kur gali būti, kurių viena iš jų yra kažkur tai čia. Kiek žinau, aš turiu surasti kažkokią tai mašiną, realiai. Pagal tai aš žinosiu, ar ta vieta yra gera ar negera. Ir jeigu nebūtų teisinga, neturėtų būti kažkur tai čia. Kažkur plius minus čia. Man atrodo, po šitų tiltų turėtų būti arba kažkur čia šalimais. Ir man rodo, sebra, kad čia yra bloga vieta visgi. Ne čia lyg ir. Dar viena vieta gali būti kažkur tai štai ten. Tai vat varom tikriausiai mes į antrą potencialią vietą, kur gali būti penkta užuomina. Tad pirmas nepavyko, tad skrenam ten. Užpuolė mano biznį, oh my gosh. Nu aš prieš tai pasižiūrėsiu, ar šitoje vietoje yra tas geras dalykas, ko aš ieškau. Pasirodo, kad čia ir antras dalykas yra blogas, hebra. Gaunasi trumpam pauzė, mes varom ginti mano biznio. Kažkodėl tai nesumastė labai laiku užpulti kažkas jį, oh my gosh. Aš jau lyg ir čia, kur man reikia būti kažkodėl tai. Okei, man reikia nužudyti tą, kuris paskundė. Tai iš koks yra skundikas kažkur tai čia ir jis yra kažkur tai čia. Okei, skundikas, kur tu esi? Dar čia mentų yra. Aba! Man kažką susirinkti reikia? Man kažką reikia pasimti, pasirodo. Kur mano motas? Aš žinau, kad tiesiog pasimsiu savo su motu, bus geriau. Čia yra skundikas, tai čia yra blogai.
Gerai, mes turim kažką pasimti čia. Paėmiau. Reik pabėgti nuo mentų. Aš nušaukau mentą ir tik vienos žvaigždutė, wow. Skundikas. Tai aš turėjau kažkokį darbuotoją skundiką mano nabiznį. Čia tikriausiai iš kokaino mano verslas šitas buvo. Jei, ir jo, čia su mano buvo kokaino biznio dalykas. Ir jis pasirašė tas skundikas kažkokį tai lapą su tikriausiai informacija apie mano visą verslą. Ir aš dabar turiu grąžinti šitą dalyką į savo verslą. Aba, apgyniau. Gerai, hebra, mano verslas yra apgintas. Na, dar penktą užuominą, kuri gali būti kažkur tai štai čia. Kiek žinau, tai man dabar reikia vėl skristi ir man čia vis skambinėja. Ir aš nenoriu kelti jam, bet mes turim vėl skristi 5, beveik 6 kilus realiai į tą pusę, na, kur aš ką tik buvau, kas yra sad. Kažkur tai šitoj vietoj palydė dar potencialiai gali būti. Ir čia yra jau trečia vieta iš mano galimų vietų. Ir ar aš čia kažką girdžiu? Aš negirdžiu jokių čia nei garsų, nei nematau nieko. Dar viena iš potencialių vietų yra kažkur tai štai ten. Tai man reikia vėl realiai skristi per pusę mapo. Oh my gosh. Labai toli dabar kažkaip jau gali būti kita užuomina, bet jeigu žinau, bus man pati paskutinė, tai biškai susigrūzinsiu. Aš jau kaip ir čia ir tikėkimės, kad čia bus teisinga vieta. Ir ar čia kažką aš matau, ar čia kažką aš girdžiu. Aš čia nei matau, nei girdžiu nieko. Oh my gosh, man atrodo, čia dar viena neteisinga vieta. Man reikia varyti penktą vietą. Ir penktą, kaip žinau, bus teisinga. Ir penkta gali būti kažkur tai štai čia, vat. Ir mes dabar varysim į tą vietą paieškoti, ar ten rasim. Bent jau palydė neturėtų būti labai toli nuo šitos vietos, dabar penkta vieta. Bet kas žiūriausia, kad aš ir čia nerandu nieko, tai kur aš galėjau pražiopsoti, oh my gosh. Na, bet hebra, žiūrėjau, rimtai, čia irgi nėra to dalyko, ko aš ieškau, tai kur aš galėjau pražiopsot, kas per velnės. Oh my gosh, hebra, tiesiog aš aklas buvau, jisai čia buvo. Arba tiesiog, kadangi man hebra, žiūrėjau, tai buvo išmetę na biznių gynimo ten tą misiją, gal tiesiog jo nebuvo, žiūrėjau, aš net nebeatsimenu. Radom pilną mašiną krūvinų maišų peilių. Oh my gosh. Ok, ir gavom penktą iš penktų užuominų, gavau vėl 5000. Ir ką aš dabar turiu daryti, žinokit, nesu įsitikinęs 100% gavom žinutę. Man atsibodo, tik iš nosį, kur tau nepriklauso. Dabar aš nemeluosiu, kas tau nutiks toliau, nebus malonu. Ok, man grasina jisai. Na ir taip prašau, kiek aš žinau, jog tas žmogus, kuris mane turėtų nužudyti, jis atsispamina tik tai naktį ir tik tai, na, štai va dykumoj kaip ir. Ir dabar yra rytas per gatą, tai man reikia sulaukti būtent vakaro ir tik tada aš realiai galėsiu gauti šansą, na, užbaigti šitą puzlę. Bet iki to laiko, žinokit, aš dabar sugalvojau, kad aš nuvarysiu į kazino ir prasuksiu ratą. Galbūt laimėsiu mašiną, kas žino, kadangi žinokit, aš ratą nesakau gana ilgai. Tai pagalvojau, varom prasukti ratą kazino, kadangi jau tai senai dariau bet kuriuo atveju. O wow, kokią mes čia turim įdomią mašiną, kurią dabar galima laimėti. Kas per mašiną, nežinau, bet žinokit, ir delivery matau pirmą kartą. Tai žinokit, aš net nežinau, ar aš jos norėčiau, bet gal jinai atrodo keistai. Nežinau, pažiūrėsim, galbūt laimėsim ją, galbūt nelaimėsim, tiesiog sukam ratą. Ir potencialiai realiai aš laimėsiu rūbą, kadangi aš čia labai dažnai rūbus laimiu iš tiesų kažkodėl tai. Bet mes laimėsim, tikiuosi, kažką gero. Ir, oh my gosh, per man atrodo mašiną. Oh my gosh, aš rimtai laimėjau ką tik mašiną. Aš ką tik per video laimėjau mašiną. Ir į kurį garažą man reikia dėti, aš pamiršau, kokį garažą pas mane kas yra. Man atrodo, man reikia dėti ją į antrą garažą. Oh my, aš laimėjau mašiną. Per video dar nesumės mašinos, kas yra įdomu. Ir dar pasimsiu 1000 iš tų čips iš to bonuso. Taip pat man reikia realiai pasidėti pinigus į banką, kadangi aš turiu 27000 rankoje, tai gal reikia pasidėti į banką visgi. Dar ką tik, aš nežinau, ar aš jos realiai noriu, bet dabar neturiu pasirinkimo, aš jau ją turiu. Einam pažiūrėti, kaip šitą mašiną, žinau, kad atrodo, man dabar pačiam labai įdomu. Na jau esam prie garažo ir man atrodo, kad aš įdėjau jį į antrą garažą. Kažiūriausia, aš nelabai atsimenu, ką aš laikau antram garaže, bet einam pažiūrėti. A, gerai, visgi dėjau į gerą garažą. Aš realiai turiu pirmą garažą, tai yra super mašinos, antras yra random, trečias yra tiesiog muscle mašinos. Tai aš įdėjau į gerą garažą. Ir aš vis būna maišau, kuris garažas yra kuris. Ir va ta mašina, kurią aš laimėjau. Na, atrodo labai įdomiai, nežinau, ar man realiai patinka, bet galima eit, nežinau, pažiūrėti. Ar jinai kažko ypatinga, man labai įdomu. Harsh Souls. Širkščios sielos parašyta ant stogo. Okei, labai įdomiai. Žinok, jinai greičiai nepasižymi iš tiesų. Jau būtų geriau, kad būčiau laimėjęs kokią nors super mašiną, bet jinai nėra kažkaip, žinok, super greita ir jinai kažko unikali, bent jau man taip atrodo. Bet aš dabar noriu nusivežti ją pažiūrėti, kaip jinai tuninguojasi ir kas čia per liveris apskritai. Aš žinok, net nežinau, kas čia per mašiną apskritai. Čia yra Karin Everon. Žinok, aš surasiu šitą Karin Everon mašiną kažkur, tai čia galbūt jinai bus tikriausiai prie San Andreas. Ai, va, jinai yra. Jinai kainuoja milijoną? Aš laimėjau $1 milijono vertės mašiną, kuo jinai įspūdinga. Čia atrodo kaip paprastas džipas, kurį gatvį gali rasti, jis kainuoja virš milijono. Turim bamperių visokiausių priekinių, kur čia galim kažką tai
ištempt. Žinokit, uždėsiu šitą daiktą bent jau. Ir galiniai bumperiai, tai nieko labai ypatingo, bet šitą uždėsiu. Matom, kokių mes čia liverių turim. Okei, mes turim labai daug liverių. Kažko tokio labai wow kaip ir nematau kol kas. Šitas realiai atrodo vienas įdomiausių, bet kuriuo atveju dar šitas visai man neblogas atrodo. O, mes dar galim dugną realiai kaip ir uždengt. Žinokit, šitą tai uždėsiu. Šitas nedaug kainuoja ir dar neblogai atrodo. Dar galime stogą pakeisti kažką. Ai, stogo tai paliks kaip priklauso. Turim skirts dar tokius, vat. Man stokinis geriau atrodo. Aš galiu spoilerį uždėti, oh my gosh. Na ką uždėsiu. Na ir va ta mūsų mašina, žinokit, aš į variklį nieko nekišau, kadangi aš neketinusiai, žinokit, daug važinėjau. Ne, gal tiesiog cool atrodo, tai aš ją gal tiesiog garaže pasiliksiu ir man tiesiog vizualiai jinai turi neblogai atrodyti. Šiaip jinai tokia, ką aš žinau, čia jinai kaip koks monster truckas, bet tuo pačiu nelabai, nes jinai labai irgi mėtosi. Palyginus šitą mašiną yra tokia, net nežinau, žinokit, ale didelė ir negi daug kainuoja, bet tos dvi mašinos, jos yra dar didesnės ir jos gali rasti, na, nemokamai, gatvėj tiesiog. Ir aš net nematau, kodėl šitą mašiną kainuoja tiek daug, bet, na, jinai daug kainuoja ir aš ją turiu, bent jau dabar tiek žinau. Na, ir dabar žinokit, kad yra GTA valandomis, na, po 4:40 ir aš čia turiu būti tarp 7 vakaro ir 5 ryto, tai man dabar tiesiog reikia daug mašinom oro uoste tiesiog pakimarinti iki to laiko, kol, na, ateis tas žudikas palydėjai ir man tiesiog reikia jį nužudyti. Tai dabar žinokit, mes žmogžudystę įspręsim su žmogžudyste. Na, žinokit, aš jau laukiu to žudiko, jau dabar yra, na, už 4 minučių bus 7 ir jisai nuo 7 palydėjo turi šansą pasirodyti. Ir ar jis čia pasirodys palydėjo, jis turėtų čia pasirodyti, tik aišku, neaišku kada. Girdžiu, girdžiu, aba, a, a, a. O, slasherį nužudžiau. Dabar aš turiu pistoletą. Okei, okay, nužudžiau slasherį. Hebra, tai aš ką tik nužudžiau žudiką, čia buvo tas žudikas. Bam. Aš gavau pistoletą ten, kažkokį tai navy revolverį. O, oh, wow, kaip jis gražiai atrodo. Okei, okay, jis yra kažkoks krauju padengtas. Čia yra slasherio pistoletas, jisai su juo kaip ir šaudė žmonės. Ir gavom dar 50 tūkstančių mes, kas yra cool. Na, hebra, kažkaip man reikia dabar gauti 46 kilus su šitų, na, revolveriu, norint gauti papildomų pinigų. Tai hebra, eisim žudyti žmonių. Ir aš išsikviečiau kurumą, kadangi realina su kuruma bus bene lengviausia. Tai jo, ar čia jisai vis dar guli. Tai ate žudikui. Aš dar pervažiuosiu dėl viso ko, kad įsitikint. Ir mes dabar turim nužudyti 46 žmonės. Tai hebra pagalvojau, žinok, mums reikia sugauti daug mentų ir tiesiog mentų žudyti su juo ir viskas. O norint greitai gauti mentų realiai yra labai keli būdai, tai tiesiog galim nueiti mes šitą parduotuvę ir nušauti pardavėją. Duok man pirmiausia, duok pinigus man pirmiausia. Duok pinigus. Duok pinigus pirmiausia ir po to aš tave nušausiu realiai, bet tu nežinai, kadangi jis manęs negirdė. Žinok, pliusas pasilas šaudyti tik po vieną kulką, kas yra biškis sed. Bet duok pinigus, ačiū ir dabar mirk. 3 žvaigždutės, atvaro mentai. Ir mes dabar uždysim mentus. Man reikia uždyti apie, na, 50 mentų. Apskritai ne tik mentus, tai žmonių, norint gauti tą bonusą. Tai atvaro mentai, šiaip įdomu, kiek gausim. Davai, į galvą, bam, vienas. Šiandien man reikia skaičiuoti. 21, 22. Gerai, jau, na, 19 reikia žmonių uždyti ir jau gausiu tą papildomą rewardą. Ir dabar žiūrėjau, skaičiuoju aš atbulai. 16. Ne, ir mano biznį puola. A, man reikia 13, tai man liko tik tai nužudyti, bet mano biznį puola. A, gerai, 12. Žinau ką, aš važiuosiu link savo biznio ir tuo pačiu tikriausiai ginsiu. Gerai, liko 10 kilų, tai tikrai. Bet mano dabar šį kartą hebra vagė iš mano pinigų biznio, ne iš mano kokaino biznio vagė, tai man reikia dar važiuoti ten. Žinau, kad gal tos likusius 10 kilų aš gausiu ginant savo biznį. Dar pabėgau tik momentų kažkokiu būdu. Nužudžiau tiek daug mentų ir taip lengvai pabėgau kažkodėl, tai nežinau kodėl. Hebra, aš labai tikiuosi rasti čia 10 žmonių, kuriuos galiu aš nušauti į galvą. Ir mano pinigai yra pagrobti, kaip supratau. Gerai, turim šitaip. Turim šitaip, gerai. Aš noriu čia susirinkti dabar savo 10 kilų. Gerai, aš žinau, kad 10 kilų, nežinau, dar gavau lyg ir nedar. Bet man 10 kilų trūko. Oba, gavau 200 tūkstančių, hebra. Gavau 200 tūkstančių papildomai ką tik. Ir man reikia atgauti mano paties pinigus. Gerai, atgavom pinigus, man reikia juos gražinti į savo verslą. O mano pinigų verslas yra realiai labai netoli nuo čia, tai čia irgi yra labai trumpa kelionė. Dar aš mėvėjasi bikeriai, kas yra labai nefaina, bet ką padarysi, vos į mašiną įvažiavau. Aš kažkokiu kurumo, tai nematau, ko aš bijau įvažiuoti į mašiną, bet still. Ir mes jau esam vietoj, ir man labai reikia atnešti pinigus į savo šitą vietą. Ir atnešėm. Bam! Na, hebra, aš tikriausiai šiam kartui buvo kaip ir viskas, tik žinot, aš tikiuosi jums patiko šis video, bet šiam kartui buvo tikrai viskas, tik žinot, na, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo visi ir viso gero.